Ankstesnėje serijoje matėte, kaip mes pradėjome naują projektą perdaryti Toyota Proace į mini kemperį. Mes išardėme senas grindis, viską išvalėme, nuvažiavome į parduotuvę, nusipirkome reikiamas medžiagas ir pradėjome dėti naują pagrindą grindims. Šitoje dalyje matysite, kaip mums sekėsi toliau. Va, tęsimės toliau darbus. Čia mums viskas kol kas gerai, pridžiuvo. Dabar reikia pasimatuoti čia ties lenkščių. Čia būtinai reikia uždėti dar vieną papildomą bruselį. Padaryti išpjovą tokią. Nes tada čia, kada žengsi koją, turi būti tokia tvirta atrama. Ir kažkaip reikia dabar čia išfrezuoti šitą vietą. Dabar tik tais pastatyti mašiną į vietą ir prispausti su svoriais. Mes dabar bandom prisitaikyti, kokią storio tą vatą padėti. Tik tai aš taip įsivaizduoju, kai jinai neturi būti labai suspausta, kad neprarastų tų savo šiluminių savybių. Čia skaityk 2 cm, tai kažkaip, kada atsiguls, kad neturi būti per stora. Mes daromės matavimus paskutinius prieš pjaunant lentą. Šita skylė yra gerai. Čia šitą pasižymim. Irgi reikia išpjauti, palikti tvirtinimo angas. Su keletu medvarsčių pritvirtinau kai kuriuose vietose prie šitos apatinės faneros, kuri bus naudojama kaip grindų pagrindas. Ir dabar belieka tik tais išfrezuoti pagal tą pirmą variantą, kuris buvo išimtas iš originalios mašinos. Viena dalis išpjauta. Praktiškai beliks tik tai skylės išfrezuoti. Ir bus gerai. Kaip atrodo, prieš uždedant grindų pagrindą. Dedamės pirmą plokštę, kurią vakar išpjoviau. Taip. Gerai, atrodo, kažkas sukausis, ne? Toliau dedam. Mes turim pagrindą, iš principo dabar beliks tik tai jį pritvirtinti. Štai kokie nešvarūs yra tvirtinimo laikikliai. Mes juos dabar atplausim nuo nešvarumų su benzinu. Grindis, kadangi pakėlėm, gaunas. Dabar mes turėtume pasimatuoti varžtų ilgį. Reikia ilgesnių varžtų. Reikėtų kažkur tai 4,5, beveik 5 varžtų. Važiavom prie tos pačios parduotuvės. Dabar einam išsirinkti grindų dangą. Mes linkę būtumėm pasirinkti štai tokią dangą. Jinai PVC vadinama. Privalumas jos yra, kad jinai yra labai plona. Ir aišku, atspari ir drėgmei. Ir gerai turėtų dėvėtis. Man tai ta labai patiktų. Tikrai graži. Labai natūrali. O čia? Čia jau yra tas tikrasis laminatas. Ir jeigu rinktumėmės, tai čia yra 10 mm. Mes tada dar pavogtumėm. Ir taip jau tenais pakėlėm grindis. Tai šitai akcija yra. Nu tai va, tai siūlyčiau va tokią imti ir savo. Ir turėsim mes kemperiukę tikras grindis. Ąžuolinės atseit. 2 pakuotės nupirkom. Beveik 5 kvadratai, jau mums reikia 4 kvadratų kažkur tai. Rakščiukas mūsų visas išbirėjo. Dabar va tenka įkišti tai tokį va stripelį. Kas čia dabar? Nesupratau. Su to rakteliu taip nesisuka. O va, šiek dega tas. Taip, raktelis toksai. Na, čia 2 deblių. Va kaip mes raktelį sutaisėm, kažko buvo užstrigęs už
užblokavo degimą, subintavom, važiuojam laimingi. Šiaip tai tą raktelį jau iš karto, kada pirko iš Toyotas, tai jisai užsakytas yra naujas ir laukiam. Tai jau mes žinojom, kad čia su juo yra tokia problema. Nu, tik tai truputį išgąstino. Galvojom, kad bus sugadinta jau pusė dienos. O mes nusiteikę esam pradėti truputį kažką tai jau su tom grindim. Bio tualetas yra. Pagal jį planuosim, kaip spinteles padaryti. Na va, o kas liečia tuos tualetus, va tokius kompaktiškus, tai teko skaityti Facebooko grupkai vieną diskusiją, kada visi kemperistai ten rašė, turiu omeny Norvegijos. Tai jie taip sako, kad kartais į mus labai kreivai žiūri vietiniai gyventojai, ypatingai tuose populiariuose vietose, Lofotenai ir visi kiti ten, sakykime, šiaurinė Norvegijos dalis, kur visi traukia į tą pusę, visi kemperistai, kur važiuoja. Tai va, tai jie tenai rašo, kad, sako, pyksta vat, būtent labiausiai ant va tokio tipo kemperiukų mažiukų, nes jie, tie vietiniai gyventojai, nu, supranta, kad šitokie kemperiukai dažniausiai jie neturi jokių tualetų viduje įsirengę. Ir, sako, tuose vietose būna visą laiką pažymėtos, kaip sakyt, būna padaryti tokie pakelės tualetai žmonių. Nes jie žino, sako, mes nelabai pykstam ant tokių žmonių, kurie atvažiuoja su dideliais kemperiais, nes puikiai suprantam, kad jie turi tuos viduj, reiškia, tualetus. Bet va tokie kemperiukai, jie dažniausiai važinėja be tualetų. Tai, sako, jie dažniausiai pribarsto tų mums baltų popieriukų. Tai va, nu, aš taip manau, kad tokiam mažam kemperiukė vis tiek reikia turėti tokį tualetuką, kad reikalui prispyrus, ypatingai tuose vietose, kurios yra populiarios ir labai daug kemperių stovi ir lankosi daug žmonių, kad tokį tualetuką reikėtų turėti atsargai ir būti visada pasiruošusiam saugiai kemperiaut, žodžiu. Bet ta diskusija buvo kaip įdomiai, kad paskui aš labai skaičiau ir man buvo įdomu, kokios buvo prieita išvados. Ir ten buvo parašyta, galima sakyti, paskutinis komentaras, kad sako, nu tai nieko čia, reiškia, labai tragiško nėra tame, mes, sako, esam paprasčiausiai patys kalti, kad neįrengiam, per mažai yra įrengtų tualetų turistams, kur jie galėtų ten, sakykime, patys atlikti visus savo gamtinius reikalus. Ir visi taip pritarė vienbalsiai, kad jo, sako, mums reikia daugiau gerinti mūsų, žodžiu, turizmo infrastruktūrą. Taip, kad kemperistai nekalti, o kalti, kurie pasitinka turistus. Na ir dabar pažiūrim, koks pas mus turėtų būti storis tų medinių lentelių. Čia mes užfiksavom visą reikalą. O, taip va. Ir dabar tik suksim. Varžtas per aukštai, reikės pašlifuoti. Nu ką, mes va padarėm visą tą sendvičių pagrindą, patį grindų, o šiandien darys Arijus pačias grindis. Klosim čia iš karto. Čia yra PVC vinilinės grindys. Ir mes jas pasirinkom dėl to, kad jos yra labai plonos. Dabar jau čia matot, yra gal kiek 2 mm viso labo storio.
kadangi mes pavogėm ir taip jau iš čia 2 cm aukščio, tai nesinorėtų dar uždėti laminatą kažkokį, kuris būtų centimetrinio storio. Ir vis tik tai įžvelgiant privalumą vinilinės dangos. Klojas paprastai ir lengvai. Na, čia va reikės šitą kraštą kažkaip tai sugalvoti. Ir paskui čia šitoj pusėje, ne? Šitą patį va reikės irgi palei kraštą kažkaip tai. O dabar reikia šituos va pašlifuoti, ne? O dabar mes bandom prisitaikyti jau nuo vidurio, kaip čia gauti tos lentos. Kažkokiu tokiu būdu bandysim sudėlioti. Šiokį biškį nusikreivina, bet ten, va dabar gerai, ne? Tiesiai. Ir dabar mes paremiam šitą klausimą. Čia, kad neslidinėtų, ne? Pirmą juostą, o paskui mes žygiuosim į tuos kraštus. Nu va. Pirmą mes juostą pasižymėjom. Ir dabar va, čia esmė tai tokia yra, kad pasižiūrėjom, kur galėtų, kad nesibaigtų mums labai plona juostelė. Mes pažiūrėjom, kad va gaunas šitaip, ne? Šitaip ir tada va šita va. Nu, reiškia, iš tos pusės biškį pjaustas kraštas ir iš tos. Nu, kad nesigautų labai tokia va, tarkim, plona juostytė. Kad daugmaž būtų eitų ta lenta per vidurį. Čia mums labai viskas gerai sutapo. Tuos gražiai išpjoviau. Išmokai prisiminė, ne? Kaip reikia. Mokyk mane. Man žiūrėk. Eina gerai. Nu. Dabar čia tą kantą paimsim, su freza pereisim. Ir susilyginsim, ne? Paskui dangtelius padarysim čia, ne? Nuteisim. Nu, dabar kitą pusę reikia tokią pat kopiją padaryti. Va, čia žiūrėk, mes gerai atjojam. Nu, tai viskas čia gerai, va, dabar tą skylę reikia frezuoti, va. A jūs girdit, kaip strazdai ten triukšmą kelia? Kas ten gali būti? Girdim, jau čia antrą dieną tas vyksta. Gal einam pažiūrėti, kas ten yra? Man atrodo, kad ten pelėda. Naktį jinai ūkavo. Aš galvojau, kad katinas, bet tikriausiai, kad čia pelėda yra. Aha. Kaip žmonėm tas patinka, nesuprantu. O tai kodėl tu darai, jeigu tau nepatinka? Nu, nes reikia tėčio, ne. O kaip tu darytum be tėčio? Aš nedaryčiau be tėčio. Kažkaip. Ai, tu nebūtum pradėjęs daryti? Paskutinė lentutė šiandien šitą. Reikia. Daug. Op. Netelpam. Bela telpa gerai čia. Sveiki, sveikinuosi. Aš gale video tik tai.
nes vyrukai dirba visą laiką, aš jam netrukdžiau, o dabar Arijus vienas baiginėja, va šitą vieną lentutę, išpjaus skylutę, priklijuos ir šiandien bus baigta. Rytoj anksti ryte jisai išvažiuoja ir pabandys pernakvoti pirmą naktį vienas, o vėliau mes prisijungsim šitą savaitgalį su kemperiu. Ilgai labai nekeliavom ir jau pasiilgom patys kelionę, išvažiuosim kažkur tai su juo gamtoje susitiksim ir būtinai su Bela. Taip kad žiūrėkite mus toliau, Arijus papasakos savo įspūdžius, kaip jiems seksis nakvoti ant naujų tokių grindų. Iki!